Dohoj pasiekėt olimpinį kelialapį. Dabar tapote Europos čempionai. Koks jausmas, ar tikėjot, kad per šitą nepilną pusę metų tą galit padaryti? Tikrai nesitikėjom medalio. Net negalėjau pagalvoti, kad tai yra įmanoma. Žiūrėjom komandos, jos tikrai buvo visai stiprios ir kad mums taip pasisekė gerai suplaukti visiem, tai yra tikrai nuostabu. Nesitikėjom tikrai. Rokai, kada gavai medalį ir tą pliušinį žaisliuką? Tai medalį gavau man medalis atėjo dieną vėliau ir žaisliukas. Tai tiesiog kitos dienos ir te gavau medalį. Pasiūrėjau. Kaip jaudinaisi stebėdamas savo komandos draugų plaukimą ir Daną? Svarbiausias dalykas buvo, kad nebūtų diskvalifikacijos, kad nebūtų kažko netikėta. Tiesiog labai smagu buvo palaikyti, žiūrėti komandos narius ir tapti čempionų tribūnų. Kiek pasiteisino treniruotės Amerikoje ir treniruotės pagal JAV trenerio? Manau, pasiteisino labai gerai, kaip rezultatai kyla viskas, ko džiaugiuosi, tai nežinau, tik pozityviai žiūri į treniruotės temoje. O kaip pasijautiesim? Jaučiuosi gerai, visi geriausi rezultatai, tai nėra čia kalbėti. Trenerė labai džiaugiasi savo auklėtiniais, didžiuojasi, labai smagu. Tikrai labai dirbom, didelį darbą padarėm, tikėjausi, kad pagerės tie rezultatai, bet aš irgi nesitikėjau, kad tiek daug. Labai labai laiminga, labai džiaugiuosi ir kad ne tik mes tos važiavom vis tiek su tikslu atsirinkti, kuris bus ketvirtas į tą estafetę olimpinę, o kad prie to pačio mes dar medalį prikabinom, tai nepaprastai smagu, nepaprastai laimingi.